Sveiki, su jumis kanalas Presos ir žvakės. Sveikuoliški receptai jūsų romantiškiams vakarams. Artėja šventė, tačiau nenorite nukrypti nuo režimo, mes jums turime puikią išeitį. Visų mėgiamas šokoladinis braunis, kurio galėsite mėgautis be jokios sąžinės graužaties. Mūsų braunis yra ypatingas tuo, kad vienoje porcijoje yra tik 168 kalorijos, įsivaizduojate? Ir tik 4 gramai angliavandenių ir net 8 gramai baltymų. Jeigu nenorite pamesti recepto, Prenumeruokite mūsų kanalą ir po šio video spauskite mygtuką patinka. taigi grįžtame prie recepto. Mums reikės 100 gramų tamsaus šokolado, 2 didelių šaukštų kakavos, 100 gramų kokoso miltų, 100 gramų graikiško jogurto, 50 gramų graikinių riešutų, 4 kaimiškų arba paprastų kiaušinių, 1 mažo šaukštelio kepimo miltelių ir 100 gramų saldiklio. Mes naudojame eritritolį. Pirmiausia, ant garų turime ištirpdyti šokoladą. Tuomet įdedame pusę, tai yra 50 gramų graikiško jogurto. Ir viską išmaišome iki vientisos konsistencijos. Nuo 2 kiaušinių atskiriame baltymą. Šiandien mes naudojame natūralius kaimiškus kiaušinius. Trynių neišmetame, o paliekame jų mums reikės toliau. Dabar šitos kiaušinių baltymus mes suplaksime su 50 gramų saldiklio, kad gautųsi standi konsistencija. Štai kokią masę mes gavome. Atkreipkite dėmesį, kad ji neskista. Toliau, likusį kiekį graikiško jogurto 50 gramų suplakame su likusiu 50 gramų saldiklio iki vientisos masės. Tada palaipsniui įpilame neplanuotus trynius, išmaišome ir po vieną įplakame likusius kiaušinius. Ir turėsime išplakti iki purios konsistencijos. Kol aš ruošiau šią masę, Simas susmulkino graikinius riešutus ir mes juos dabar įdėsime į mūsų tešlą. Taip pat jau įdėsime ir ištirpdytą atvėsusį šokoladą, sumaišytą su graikišku jogurtu. Kaip garsiai. Tada paimama kakavos miltelių. Viską taip pat supilame. Ir dar vienas ingredientas, kurio dabar jau atėjo eilė, yra miltai. Mūsų kokosų miltai. Kad pyragas būtų puresnis, mes juos prasijosime per sietelį. Toks procesas pakankamai ilgas. Kol sijojame miltus, trumpai papasakosiu apie kelis ingredientus, kuriuos mes pasirinkome. Pirmieji yra kokosų miltai. Šie miltai turi mažiau kalorijų negu įprasti miltai ir žymiai mažiau angliavandenių. Neturi gliuteno, taip pat šie miltai žymiai sveikesni, kadangi reguliuoja cukraus lygį kraujyje, mažina blogąjį cholesterolį bei turi daug baltymų. Sekantis ingredientas yra eritritolis. Tai cukraus alkoholis, dažnai naudojamas kaip mažai kalorijų turintis saldiklis.
Cukrus alkoholiai randami vaisiuose ir daržovėse. Šis saldiklis stimuliuoja saldaus skonio receptorius ant mūsų liežuvio. Organizmas šio saldiklio nepasisavina ir jis būna pašalinamas kartu su šlapimu. Baigę sijoti miltus, įdedame arbatinį šaukštelį kepimo miltelių. Mes pasirinkome kepimo miltelius, kurių sudėtyje nėra kvietinių miltų. Tada viską greitai išmaišome. Viską gerai išmaišę, pamažu dedame suplaktus baltymus. Ir viską išmaišome. Mūsų tešlos daugiau neplakame, o išmaišome šaukštu, kad gautųsi tokia vientisa graži masė. Ir mes jau jaučiame braunio kvapą. Ir dabar šią masę mes įdėsime į kepimo skardą, kuri yra išklota kepimo popieriumi, ir paskirstysime vientisai. Ir kol skirstome, papasakosiu, kad iki šio momento jau turėjome įkaitinti orkaitę iki 180 laipsnių ir mes dėsime vientisai paskirščius mūsų braunio tešlą skardoje į orkaitę ir kepsime apie 25 minutes. Štai taip atrodo vientisai skardoje paskirstyta tešla ir mūsų braunis keliauja į orkaitę. Na štai, taip atrodo mūsų braunis, pabuvęs 25 minutes orkaitėje. Šiek tiek, kaip matote, tešla iškilo, tai mes jį ištraukiame ir paliekame atvėsti apie 15-20 minutėlių. Supjaustame braunį į 10 tokių gabaliukų ir galime vaišinti svečius. Bet man, kaip valgančiam daugiau, iš viso braunio tik 2 gabaliukai gaunasi. Su jumis buvo Presas ir Žvakės. Laukite tolimesnių receptų.